Taigi sveiki sugrįžę prie Minecraft bulvių išlikimo trečios dalies. Tai paskutinį kartą mes gavom daug deimantų ir taip pat gavom daug netherite'o, o dabar man reikia tiesiog fantomų. Saulė jau leidžiasi, jau tuoj bus naktis, gerai. Ir taip pat būtų visai gerai maisto. Aš jūsų kaimietukai bulvės pavoksiu. Dabar trumpam reikia grįžti į normalų pasaulį, kadangi man reikės krosnies. Toliau man reikia medienos ir palikau kirvį. Ir taip pat aš negaliu naudoti bulvių lentų kaip kuro pasirodo. Okei, bet gal galėsiu naudoti pagaliukus. Galiuką veikia. Bet kur visi fantomai, aš nesuprantu. Tikrai žinau, kad šitoj dimensijai fantomai turi atsirast gerokai dažniau jėtus. Kaip šitas išgazino mane. Fantomai. Kur mano visi fantomai? Girdėjau. Va tu. Ateik čia. Fantomas leskis į apačią. Ateik čia. Pulk mane. A, jis dar užsidegė. Okei, fantomo nebėra. Va kur tu parazitas. Turim tai čia. Buvai įstrigęs ir negavau membranos, man rodos. Niup, neišmetė. Bet matau laivą. O, pareik. Gerai, čia kažkodėl diena yra fantomų šitoj vietoj. O ką turim čia? Turim šablonų. Va, tu parazitas, ateik čia, man tavęs reikia. Man reikia tavo membranų. Ir jie vis neišmeta membranų. Dar vienas. O, gavom membraną. Ateik čia, parazitas, ateik čia. Apa. Taip ir mirbo galima. O čia yra ko labai nenoriu. Eik velnio pragana, eik velnio. Ir čia dar vieną kažkur. Čia yra. O, va, čia pačioj buvai. Va, kur tu ateik. Man reikia dar vieno, gerai. Dabar tikrai dar vieno reikia, tik vieno trūksta. Vienas užstrigęs yra čia. Ir isterikuoja kažkodėl. Bet tuoj mirsi, nes jaudink, viskas bus gerai. Šaunuolis, labai gerai. O, gavom, turim keturias. Dabar taip, turim crafting table ir su fantomų membrano padėsim. Taip, dabar reikia man nuodingos bulvės, taip. Ir mes turim nuodingą litrą. Aš šito labai norėjau. Šiaip būtų visai nieko dar kelis fantomus ras. Taipogi, ašgi turiu looting du kartą, kodėl aš jo nenaudojau. Gerai, du fantomai ant manęs pareina, ateik čia. Nagi, fantomas, ateik čia ir duok man membraną. Op, turim keturias. Tai dabar grįžtam atgal. Ir taipogi, pirmą kartą matau bulvių endermeną. Okei, dar šito nebuvau. Matės, ir mane voras gaudo. O, mano normalios bulvės iškepė. Tai dabar grįžtam atgal. Išsikepsim netheraitą. Taipogi man reikia knygos. O čia kažkas turi knygų lentyną? Ne? O, radau pačią knygą, gerai. Bet hebra tiksliai, man reikės apskritai daug knygų. Taipogi man reikia mano priekalo. Galiu aš jungti šitą su šitu už 5 lygių, gerai. Tai šitą padėsim čia. Ir kaip tyčia man atrodo, šitas kaimelis neturėjo knygų. Bet gal bulvių dimensijoje kažkas turėjo knygų. Turėjo vienas, labai gerai, bet tik tiek. Čia labai mažai, bet susirinksiu. Taipogi aš dar 9 turėjau skrinioj, čia neturiu. Bet gal čia kažkas apačioj turėjo, galim dar čia patikrinti. Ar tu turėjai knygų? Ne? Jau, šitas irgi neturėjo. Bet tą progą dabar galim išbandyti šitą nuodingą elytrą. Ir šitą bulvę ant virvutės, op, atleisk. O, gerai. Jep, hebra, tai veikia. Tai veikia, mes galim skraidyti dabar be ferverkų. Mes net nebuvom endę, bet jau turime litrą. Gerai, netheraitas iškepė. Iš viso turim 6 plyteles, čia labai gerai. Turim 4 netherite atnaujinimus. Ir man dar reikia medienos. Kadangi man reikia kalvio stalo. O dabar gaminsim visiškai visus deimantinius šarvus. Ir man rodos, dabar jas reikia sujungti čia su plytelė, įdėti netherite atnaujinimą ir jep. Turėsim netherite šarvus. Bet man vieną patobulinimą gal reik pasilikti. Kadangi man dar reikės ginklo, o tam aš realiai galiu paduplikuoti. Bet man reikia vieno netherreko, kurį galim pasimti iš čia. Dabar padarysim šitaip ir gaunam juos du. Ir hebra saugumo sumetimais aš šito dar vieną kopiją padarysiu. Kadangi negaliu žinot, gal dar prireiks. Dabar turim batukus. Aha, padengtas fragmentais. Ir taipogi kardą. Dar vienas liko. Ir taipogi ašgi keli šablonsus suradęs. Galim panaudot, kodėlgi ne. Manau, hebra, mes darysim su auksu, kadangi visai nieko atrodo, bet taipogi čia bus skirtingi šablonai. Dabar man reikės knygų lentynų, kurių aš tikrai neturėsiu užtektinai. O dabar tikriausiai varom į pragarą. Tai užsidėsiu šitą aparatą ir varom paieškosim kažkur. Kaip šitos greitis įbėgėja. Vietos, kur yra blazai. Op, dar vienas bastionas. Ir dar vienas šitas pilnai atviras. Ką turim skrinioj? Aukso ir magnetitas. Odos turim, gerai. Odos man labai reikės knygoms. Bet dėja, hebra, aš ieškau ne tų bastionų, aš ieškau blazų dabar.
Ką, patyrė kinetinę energiją? Tai nebeturime litros, bet gerai, kad pasidariau antrą. Bent jau man rodos, kad pasidariau, ne? Ar aš fantomo membraną su savim nešiausi visą laiką? Nesgi dar keturias turėjau. Rimtai, aš idiotas. Ir aš vėl nebeturiu lygių. Ir dar zombių čia gauja ateina, gerai. Ir savo kardą gerą praradau. Tai rengiamės reiškia nederais šarvais, be atnaujinimų ir einam miegot. Aš norėjau atras blazus, kadangi yra man rodos ginklas, nuodingos bulvės plaktukas, kuriai reikia vieno blazdrodo, dėl to aš buvau endę ir jis daro daugiau žalos negu nederai kardas. Bet jis labai lietai užsikrauna, tai gal šitas visgi geriau? Bent jau dar turiu 3 deimantus, tai galiu pasidaryti pikeksą. Man atrodo, dar čia mano bulvės kepė. Einam kast kvarcu tikriausiai, kadangi man reikia XP. O, kvarcas, gerai. Einam rimtis lygiai. Gerai, turiu 20 lygių ir čia tikrai neužteks, bet na, aš neturiu pakankamai ir knygų bet kuriuo atveju. Tai galim žiūrėti, kiek maksimaliai galiu gaut. Ir tai yra 14 lygių nesulaužomumas. Ir ant pikekso yra bulvifikacija 2. Tai reiškia, ką kasiu virs į bulves. Okei. Okay. Na, bandom šitą ir apsauga 2, gerai. O. Uždegs šitas gerai. Ir man reikia dar XP. O, gerai, dabar galiu uždegti mobus. Man rodos, jei daugmaž pasiekčiau 20 lygį, man tiek užtektų visiems šarvam, bet čia jokiais būdais nebūtų geriausi šarvai įmanomi. Nes norint gauti tokius, man tai reikėtų daryti su knygom, bet čia mes negalim treidintis. Žinoma, galėčiau viską 30 lygio enchantinti, bet tam reikia knygų, tam reikia odos ir aš tiesiog to nerandu. Nu ir žiūrim, ką dabar galim dar gero paimti. Apsauga nuo sprogmenų tik tai. Apsauga nuo ugnies. Įdomu, aš galiu su žalia mediena pasidaryti šitą galiu. Gal nuo batų aš nuimsiu šitą enchantą. Bandom dar kartą. Apsauga 2. Na, viskas. Dabar man reikia mano auksinio boliuko. Taipogi lanką reikia pasidaryti. Kurį irgi galim uženchantint. Ir kaip tyčia dar pradėjo lyt. O dabar man reikia nuodingų bulvių tiesiog. Čia nenuodais liegia. Gerai. Ir skydas, aš skydo nepasidariau. Gerai, pasidarom naują skydą. Taipogi jūs tik pažiūrėkit, kaip aš atrodau įdomiai. Iš bulių pasidarysim šitas akis, varom ieškot boso. Ir kodėl aš nuėjau pragarą? Ir gal pasimsim lovą, kažkur prie boso reikės lovą padėti. Na, kurai tokie? Rodyk, akie, rodyk. Ten? Pagal originalų planą, aš dabar norėjau su nuodinga elitra ieškoti. Čia matau, kad lyja, bet nelyja, kaip įdomiai. Nu, kiek kur? Ten, gerai. Tai kadangi dabar neturiu elytros, reikia blokus greutis, vėl tiltus statytis. Ir taipogi čia sausumoje yra. Laivas. Taip ir numirt galima. Bet dar taip gražiai iš čia padėtas, wow. Turim porą šablonų ir popieriaus. Dabar jau popieriaus nebereikia. Dar vienas kaimelis. O, žinoma. Čia knygų yra. Va, dėl ko čia nelyja, nes jeigu aš pakylu pakankamai aukštai, aš esu virš lietaus lygio. Kaip čia įdomiai. Dabar man ros, net matau. Megaspudas. Gerai, mūsų lova bus čia ir megaspudas yra grinai čia. Ir norint patekti vidų, reikia kaplio. Gal su vandeniu leisimės. O megaspudai, eini ant švenčių, ne? Eini, Dabar žiūrėk, aš galiu iš toli tave šaudyti. Oi, ir kodėl, kas mane muša? Ką? Kaip aš ką tik numiriau? Gerai, kad bent jau čia lovą pasidėjau. Ir mano kelnės dingo, dar gražiau. Op, mano skydas čia. Ne, bet rimtai, aš nedarai kelnės. Nepraradau, jos čia buvo. Dabar tu, agirdi. Ir vėl, kas mane muša, aš nesuprantu. Nu, agirdi, mega spudai, tu, ką? Ar čia ta višta ir daro visą problemą? Dabar man rodos. Man rodos, ten buvo magiška višta. Pagaliau, kova iš tiesų prasideda prieš tave, parazitas. Eina muštis. Kas dar čia mane muša? O. Prieš kartą žymiai geriau, bet čia mane muša labai stipriai. Jisai spavnina savo pagalbą? Jis ir taip nesveikai stiprus. Aš tik tiek jam gyvybių nuėmiau. Ar ten armadilai dar? Čia realiai geriausia strategija, tai yra su lanku. Bet dabar jeigu aš jį pataikau su lanku, aš gaunu žalos, wow. Man reikia tuos išimt armadilus, šiti labai jį gydo armadilai. Dek parazitas. Ar dabar galiu aš? O, dabar vėl galiu žalą daryti gerai. Na ką, aš tave mušiu su tavo paties kamuoliais, laukas man strėlės baigės. Tai labai išlėto, bet veikia.
Hebra, čia lygiai boso yra, va kas čia yra. Kiekvieną kartą, kai jis kažkokią nesąmonę padaro, jis tiesiog lygį pasikelia. Gerai, šaukia mane kamuolį, šaukia mane kamuolį. Jep, ir kol zombiai gyvi, tol... aš jam negaliu padaryti žalos. Va kaip čia veikia. Man reiškia, reikia atsikratyti zombiais dabar pirmiausia. Kur jūs visi? Dar vienas, gerai. Gerai, bosą. Nusilpinau. Tai man rosia praeis jau 3 ar 4 lygius pakeitė. Buvo višta, buvo armadilai ir buvo zombiai. Dabar jis yra nuodingas vegabondas. Ir žiūrėsim, kas jis bus, kai pakeis vėl lygį. O, pasikeitė į administratorių. Okei. Kaip man būtų dabar... gerai turėti strėlių, būtų žiauriai gerai, nebent galiu su tais kamuoliais į vorus pataikinti, bet sunkiai, labai sunkiai. O palaukit, tie vorai ateina pas mane dabar, gerai, ateikit, aš neapykstu, ateikit. O hebra, ar čia tik man atrodo, ar šita milžiniška bulvė yra stipriausias bosas žaidime, kadangi... ui, čia atrodo stipriau negu vardenas. Ir jis dabar skeletų savo... visas pavnino ir negaliu pataikyti dabar tą bulvę. Vagi, apa, ne, oi čia blogai. Čia buvo labai blogai. O va dabar klausimas, ar sugebėsiu aš nueit taip žemai ir pasimt savo daiktus. Kur aš būtent numeriau, neatsimenu. Bandom kažkur čia, ar aš kažkur čia numeriau. Jep, gal sugebėsiu pasimt savo šmutkes, bent kelias, šitaip. Aaaa! Gerai, man rodos, šitoj vietoj buvo, ne? Šitoj vietoj buvo ir kur mano daiktai? Ar jis mano daiktus jau sunaikino? Jis mano neveraitinis daiktus sunaikino, rimtai. Tai aš dabar visiškai nuogas. Ir jisai vis tų skeletų atsispavnino iš naujo. Tai mano neverai dalykai yra jau susprogdinti. Ir jep, aš be šarvų vienu smūgiu mirštu. Hebra, vėl visiškai viskas iš naujo. Vėl reikia deimantų, vėl reikia šarvų, vėl reikia neveraito. Absoliučiai viskas iš naujo, visiškai iš naujo. Tai dabar taip aš savo lovą vis dar ten paliksiu. Pirmiausia, gal čia rasim kažką naudingo. O, jep, tikrai. Ir mums dabar reikia atrasti šulinį. Prie šulinio dažniausiai būna tas portalas, kur šulinys. Šitą irgi įjungsim, taipogi čia dar vienas šitas kalvio namelis yra. Su šarvais, okei. Ir grįžtam čia. Ir išlindom čia. Visi portalai iš tos dimensijos mus... čia atveda? Bent jau nedarai plytelę turiu. Tai varom kasinėtis tikriausiai, vėl reik deimantų. Op, jau radau, žiūrėkite iš karto. Ir hebra, mum reikės šiauriai daug deimantų vėl, man ros apie 50, gal daugiau netgi. 10 deimantų vienoje vietoje, visai neblogai. Ai, 11. Ir aš labai ne čia nuėjau. Nors labai čia nuėjau, čia deimantų yra. Ir čia dar vienu labai didelį gysla, gerai, dabar visai nieko sekasi. Ir aš vėl čia lipant šitų bokštų, mane numetė ir aš numeriau, lipant šitų bokštų išgyvenau, bet aš plis minus čia visur vaikščiojau ir dar ten kažkur toliau. Oh my kartas. Šito praeitą kartą nemačiau. Ką turim viduj? Deimantų. 24 turiu. Tai gal per daug ir neapsikraunam ir varom su deimantiniu tikriausiai. Ir kol aš čia dar pasirinksiu XP. Nu, taip normaliai prakasiau. Turiu 22 lygius. Darom jie šarvus. Pasidarysim auksinius batukus. Varom gauti strelių kažkaip. To, girdi, tik čia. Aina mainytis, man reik strelių. Žinau, kad jis gali strelės išmest. O, du sugebėjau įskylimest. Ar jie duos kažką gero? Man labai... strelių reikia, niekas strelių neduoda. O, davi, šaunuolį, duokia daugiau strelių. Hebra, aš turiu tokią unikalią idėją, manau. Man reikia grįžti į pragarą trumpam. Jeigu aš tą bosą užpilčiau su lava, ten apačioj visgi vanduo. Taipogi turiu dar vieną netherite atnaujinimą, tai galim bent jau šitą pasidaryt. Taipogi vėl reikia skydo. Toliau enchantas. Tik paklausimas, kur aš išlysiu, kuriam kaimelyje šitam. Tai pasimam nuodingą bulvę ir į kurią pusę primink, į tą gerai. Ir vėl matau laivą, tai reiškia į gerą pusę einu. Ir mes jau čia, tik šį kartą iš kitos pusės, šitas kaimelis, per kurį grįžau, ir kažkur čia tas bosas. Ir jis neatsigydė. Hebra, grįžtam antram raundui, gerai, antras raundas, tu prakeiktas parazite. Gerai, šita pusė nėra tokia prataškyta ir kol kas skeletai dar ten, bet man rodos dabar jie dar jo negina. Jep, tik dabar atsispavnino naujai. Na, ar pataikysiu į tavo skeletus? Opa, realiai kitus galiu... sustrėlę, aš sustrėlę atmušiau kamulį, man rolas. Op, išimiau jo visą apsaugą, gerai, dabar galiu vėl su kamuliu jo...
patį mušt. Bet žinokit, jaučiasi, kad aš turiu silpnesnius šarvus negu prieš tai, kadangi žalos gaunu gerokai daugiau. Bet ne taip kaip su geležiniais bent jau. Pabandom ten galbūt pas jį lavos užpilt. Jeigu aš jį galėčiau tiesiog uždegti, tai žymiai viską pagreitintų. Ir kaip ten tu laikaisi? Lava. Palietė jį lavą. Hebra veikia. Veikia, aš jį galiu uždegti. Tai žalos negauna. Tai visgi ugnis nieko nepadaro prieš jį. O, hebra pakeitė lygį. Kryperiai. Man dabar reikia visų kryperių atsikratyt, norint, kad aš galėčiau jį mušti. Duok kamuolį, duok kamuolį. Ir eik nuo kryperių, eik. O, kalys išėmiau. Gal aš pasimsiu savo atgėjimo eliksyrą, laikysiu inventorį. Au, nenorėjau dabar jį pataikyt, nenorėjau pataikyt. Dabar tai po truputį, kol jis pasieks kitą lygį. Kaip jis greit nušoko. Gerai, šaunuolis, duok. Auč, auč, auč. Duok dar vieną, duok dar vieną. Auč. Dar vieną. Dar vieną. O, gerai, sėkmingai atmušiau. O, pasikeitė. Piglinai? Bet šitie turi žiauriai daug gyvybių, man tas nepatinka. Ir taip pat, ar čia tik man atrodo, ar ta bulvė mažėja, kuo toliau, tuo mažesnė jinai atrodo. O, vienas mirė, man rodos jau. Liko penki. Ir vienas. Auč. Opa, nebėra. Bet aš tuoj turėsiu grįžti, nes man maistas baigėsi. Bet aš turiu akmens. Ir iš šito aš tikrai galiu pasidaryti krosnį ir aš turiu lavos. Bet palaukit, dabar jis vėl piglinus atspavnins, nes jeigu aš išeinu iš zonos ir vėl grįžtų, vėl piglinai bus, ne. Ai, grįžtų, vėl leidžiamės. Čia turėčiau sugebėt pasidaryti krosnį saugiai. Dėsim lavos, kepsim bulves. Gerai, šiek tiek bulvių pasiemu, einam iš arčiau kovoti. Taip, o gerai, būtų dar visai nieko tos visus skeletus pražudyti, kuris labai daug kartų prispavnino. Būtų tikrai visai nieko. O ne. O ne. O šito mažiausiai tikėjaus gastai? Jau čia tai tikrai, kad lanką naudosim. Va, tu parazitas. Dabar tai auč. Kur ta bulvė? Ai, va, kokia jinai mažytė dabar. Taipogi, gal mano bulvės iškepė jau? Ar iškepė? 30 iškepė, labai gerai. Nu, nu. Ateik čia ant švenčių. Opa, išimu bent jau skeletus dar kelis. Mano šalmas miršta. Op, eik ten šaunuolis, ten skeletų yra. Ir jis pats ten. Kas čia per parazitai? Šitus tai pirmą kartą matau. Dėkit jūs parazitai. Bet aš lavos nenoriu palikti ilgai, nes jeigu ir nugalėsim tą bosą, kad ir ką jis išmes, aš nenoriu sudegint. Na, ir ar nors vienas sudegit iš jūsų? Žiūrėkit, gal keli ir sudegė. Gerai, jau naudosiu lanką, jau šitą atsibodo man. Op, užsidegė šaunuolis. Op, liko vienas, liko vienas. O, girdi, eik į lavą parazitas. Gerai, žinok, aš tave sustrėlimdamušiu. O, tai reiškia, kad dabar galiu vėl prieš tą bulvę kovot, kuris slepiasi dabar, nei tokia maža tapo. Hebron, nuo pat pirmo karto, kad aš pradėjau su šituo aparatu kovot, iki dabar praėjo 7 valandos, tai... čia labai ilga kova. Ką? Gerai. Opa, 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 opa. Gerai. Mano stuff, mano stuff. Gerai, slepiamės, slepiamės. Hebron, man ros, man teks trečią kartą eit kasinėtis. Vėl reikia šarvų, vėl reikia maisto. Aš nemaniau, kad čia ant tiek sunku bus prieš šitą bosą. Kas keščiausia, jis vis dar lygio nesikelia. Tai čia gal paskutinis jo lygis, tikiuosi. Auč, neup, aš jau per žemai, jau per žemai. Bent jau man rodos, aš buvau šitoj pusėj. Čia didžiausia problema, kad aš jo nebematau paprasčiausiai. Jis ant tiek mažiukas dabar. Nagi, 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 nagi. Apukus per velnios. Okei, bent jau vis dar turiu savo lavos kibirus, tik juos padės. Ne, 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 ne. Oi, čia blogai, o jau čia kaip blogai, o va čia kaip bloga. Jep, ir aš vėl praradau savo visiškai visus daiktus. Jų labai daug užsidegė bent jau. Oi, čia jų daug atsispavnino, iš naujo atspavnino. Kaip aš turėčiau juos visus įveikt, o, aš prisiviliau juos į lavą. Kur bulvė? O, nu rimtai! Ar jis jų vėl atsispavnino iš naujo? Rimtai? Jis jų vėl atsispavnino. Ir dar čia skeletas yra. Ne, hebra, čia ragas. Kiekvieną kartą, kai aš mirštu, jis iš naujo atspavnina, milžinus. Čia neįmanoma. Aš pasiduodu.